Lietuvos kariuomenės mechanizuotosios pėstininkų brigados geležinis vilkas, Lietuvos didžiojo kunigaikščio Algirdo mechanizuotojų pėstininkų bataliono nuolatinės privalomosios pradinės karo tarnybos karių priesaikos priėmimo ceremonija. Gerbiamieji, šiandien visų karių ir renginių svečių akivaizdoje Lietuvos Respublikai prisieks nuolatinės privalomosios pradinės karo tarnybos kariai. Išgynimai tarnauti Lietuvos Respublikai, negalėdamas jėgų ir gyvybės, ginti Lietuvos valstybę, jos laisvę ir nepriklausomybę, sąžiningai vykdyti Lietuvos Respublikos konstituciją, įstatymus ir savo vadų įsakymus, saugoti visas man patikėtas paslaptis, pasišius būti oras ir tėvynės Lietuvos karys, nepadedamas Dievas. Tėvynės labui! Tėvynės labui! Nekraujuočiau, aš nekariaučiau, vienetos skirios, kur Lietuva draga, jei ne paminklai didžių kunigaičių, jeigu ne duona pradvyksas, vagos, jei ne mėnulis, už vilką liūdnesnis, jei ne grįžtėjimas, šulinės virkės, jei ne nulokščio, didėjusios giesmės, už kągi sakyti, turėčiau numirti. Jaučiuosi labai džiugiai, labai iškilmingai, yra labai didelis vienybės jausmas. Pirmą kartą dar tai jausmas, kad esi dalis kažko, kas yra didesnis už tave vieną. Moterų šviesa, jūrų tirsėja, argi būt krikę.